Ir dar vienas siuntinukas nuo žiūrovo. Kažkaip tai keistai, ta prasme, šitas buvo toks kaip ir pasimetęs siuntinukas, tiksliau sakant, man nepranešė, kad atėjo, nežinau kodėl, šiaip jau, nu, žodžiu, viskas kaip ir gerai, bet kažkodėl nepranešė, gal tą paštą suklydo ir man neatsiuntė tiesiog pranešimo, bet esmė, kad kažkaip tai, žodžiu, na jau, bet svarbiausia, kad atsiėmiau ir štai tas siuntinukas, pažiūrėkime, kas čia viduj. Ir viduje turime, o, turime emkinius kamštelius ratlankiams užsidėti, taip sakant, nu, čia kur, žodžiu, oro tie pripūtimų. Tai labai puiku, kai turėsim emkį, bus ant ko uždėti. Labai ačiū, labai didelis ačiū, gal ką nors dar turime viduje, ne, nieko neturime daugiau viduje. Labai gerai, labai ačiū jums, mielasis žmogau. Jeigu tiksliau, ačiū Vytautui.